Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki, čia radijos stotis Žinių radijas, eteryje laida, kuri vadinasi Greiti pietūs. Prie mikrofono jos vedėjas Algis Ramanauskas. Šiandieną mes laidoje turim ypatingą svečią. Aš pirmą kartą savo laidos istorijoje, kuri nėra tokia jau ilga, bet vis dėlto jis skaičiuoja jau nemažą kiekį laidų, vis dėlto pirmą kartą šiandien turiu žmogų, kuris nėra viešas asmuo. Tai yra Lietuvos Rusė, Vilniaus Rusė, mano bičiulė, draugė, netgi sakyčiau, bet Facebook'o lygmenyje, šiandien matau pirmą kartą gyvenime šiandien. Ir jos vardas yra Olga, pavardė Getmanenko. Sveiki, Olga. Sveiki. Aš jūs pakviečiau čia dėl to, kad aš labai norėjau, čia buvo mano viena iš svajonių, pasikviesti į laidą Lietuvos Rusą, kuris yra lojalus Lietuvai, kuris yra Lietuvos patriotas, ir paklausti jo tiesiai šviesiai klausimų, kurie gali būti labai aštrus, labai nepatogus, bet labai įdomus. Tai aš padariau pagaliau šiandien. Ačiū, kad pakvietėt. Jums reikia dėkoti, ačiū, kad atėjot. Aš žinau, kad jūs šiek tiek jaudinatės, tai yra nedažnas atvejis, kai jūs kalbate į eterį, mes jums paruošėm kavos ir aš padarysiu viską, kad jūs jaustumėtės čia patogiai ir komfortiškai, gerai? Pradėkime nuo to, kad jūs papasakosit apie savo trumpai, kur ir kada gimėt. Kaip jūs atsiradot Lietuvoje? Visų pirma, turbūt reikėtų atsiprašyti klausytojų dėl mano netaisyklingos kalbos. Jis yra pakankamai gera. Labai toli nuo nepriekaištingos, tačiau tobulybė nėra ribų. Aš taip. Visą gyvenimą stengiuosi ir mokinuosi taisyklingai kalbėti. Mokausi. Galbūt nesu tokia gabi kalboms, bet stengiuosi. Spėjau, kad esat. Nuoširdžiai. Gerai, tai čia buvo jūsų mandagumo gestas, jūsų atsiprašymas. Dovanokit, turiu taip atsakyti jūsų klausimą. Gerai, tai dabar iš esmės, kur ir kada jūs gimėt? Aš gimėjau Vilniuje. Taip. Kada? 72 metais. Aš atsiprašau, kad paklausiu. Aš turėjau vienį, sakydamas, kad aš turiu vienį su vietmečiu. Nėra tokių nepatogių klausimų. Gerai. Aš neslipiu savo amžiaus. Man 42 metai. Mhm. Kaip ir minėjau, gimėjau Vilniuje, Lietuvoje. Ir mano mama gimusi Lietuvoje. Tik tai tėvas yra nelietuvis. Kaip jūsų šeima atsirado Lietuvoje? Mano mamos proseneliai atsirado bėgdami nuo bolševizmo taip, iš Rusijos. Taip, 20 amžiaus pradžia. Tokiu būdu taip turėjo čia giminių, atvežavo čia, įsigijo tam turto, žemės, taip. Žodžiu, kūrė gyvenimą čia. Vilniuje, tai taip, lenkiškame taip. Vilniuje. Čia turto. Iš mamos, iš mano močiutės pusės. Tai buvo baltoji. Taip, gerai. Taip, jūs teisus. O mano senelis iš mamos pusės, jisai buvo vietinis, jisai yra pusiau, tiksliau, buvo amžinatilis. Taip. Pusiau lietuvis, pusiau lenkas. A, jūs turite. Taip, kad čia pas mane toks kokteilis yra. Gerai. Tautybė. Tas labai Vilniuje yra populiaru. Jūs turite dukrą, taip? Taip, aš turiu dukrą, 23 metų studentė. Mm. Gerai, mes dabar gražiai apsikeitėm gražiais klausimais, dabar prasidės įdomus ir aštrus klausimai. Ir labai daug Facebook'e parašė, aš nesitikėjau, kad tiek bus Facebook'e ažiotažo dėl jūsų. Matyt, žmonėms tas yra lietuviams, aš turiu menį įdomu irgi, tas labai yra aštrus ir įdomus klausimas. Ypač paskutinių metų. Taip. Jūsų pavardė, Getmanenko, Donbasą palaikytų ukrainietišką. Kieno pusėje jūsų širdis yra, Olga? Kijevo, Maskvos ar Donbaso? Kijevo. Kijevo. Mano širdis yra Kijevo pusėje. Jokiais būdais ne separatistų ir ne Rusijos. Nuo pat pradžios šito karinio konflikto, tiek socialiniuose tinkluose, tiek kartais net ir pykčių ir barnių su savo draugais sąskaita. Palaikiau būtent ukrainiečių, tikrų ukrainiečių, patriotų savo šalies pusę. Jūs... Ir esu įsitikinusi, kad net kokios priežastys bebūtų būti agresoriu, vežtis į svetimą teritoriją ir bandyti daryti ten savo tvarką, palaikyti sukilėlius, kurie nužudo, visi žinom šitą konfliktą. Taip. Tai yra ne tai, kad neetiška, tai yra nusikaltimas. Kitaip sakant, jums nekelia abejonių, kad ten yra Rusijos kariuomenės?
Aš savo akimis nemačiau ir ten nebuvau. Tačiau, kiek aš girdėjau nuomonių, kiek aš pati galiu analizuoti situaciją, aš galbūt, jeigu klystų ir jeigu tai kada nors būtų įrodyta, aš atsiprašyčiau. Mhm. Jums tas nebūtų problema. Taip, gerai. Tautos. Aš moku pripažinti savo klaidas, tai yra svarbu kiekvienam turbūt iš mūsų. Bet kol kas viskas rodo ir ką matau aš, tai man nekyla abejonių. Aš spėjau, kad jūs pasidarėt nemažai priešų per pastaruosius 1,5 metų dėl Donbaso įvykių. Ar aš teisus? Aš turiu minėjį priešų iš Lietuvos rusų tarpę, jūsų aplinka? Ne. Ne, aš nepasakysiu. Visų pirma, aš nesu politikė ir aš nekalbu viešai apie tai. Nu, ta prasme, kad auditorija būtų labai didelė. Kas liečia mano draugų tarpo, galbūt žmogus, kurio požiūris į gyvenimą ir politiką tame tarpe taip kardinaliai skirtusi su mano požiūriu. Aš nežinau, ar galų galę draugus, čia mes giminės gaunam, o draugus mes pasirenkam taip, patį. Taip, teisingai. Jisai galbūt negalėtų ir būti mano draugu. Aš turiu keletą draugų, kurių požiūris galbūt šiek tiek kitoks. Ne kardinaliai skiriasi, bet šiek tiek kitoks. Tačiau tiek aš esu tolerantiškas žmogus, tiek jie. Mes vieni kitiem labai brangus ir mes stengiamės nekalbėti tą temą. Todėl, kad mano nuomonė yra visą laiką tokia, aš juos nekeičiu. Mane pralinksmino, žinot, kas dabar. Aš jūs bandžiau pertraukti, bet jūs imperatyviai iškėlėt pirštą, kad aš užsičiaupčiau. Jūs net nepastebėjau to. Jūs dirbat vadovaujant į darbą. Taip. Kur jūs dirbat? Jeigu ne paslaptis, aš. Ne, tai nėra paslaptis. Aš dirbu, vadovauju uždarai akcinei bendrovei Valdininkų klubas. Kurios prekinis ženklas yra Baltic Baldų centras. Prekiaujame baldus. Gerai, gerai. Olga, tiesiai šviesiai atvirai pasakyti, ar buvo jūsų vaikystėje, jaunystėje, kūdikystėje galbūt, antilietuviškos indoktrinacijos šeimos lygmenį, kas būtų visiškai normalu, to nereiktų gėdytis. Visur, kur yra etninės grupės šalia sugyvena, netgi tokioj sėkmingoj valstybėj kaip Kanada, aš nebejoju, kad yra trinties kažkokios tarp frankofono ir anglakalbio. Ne? Jūsų patirtis. Ir buvo, ir dabar yra. Giminių yra daug, nuomonės skiriasi. Tačiau mūsų šeima šiek tiek galbūt kitokia, nes mano senelis, jisai labai nukentėjo nuo Tarybos sąjungos, tiksliau aišku, nuo politinio režimo tais laikais, ir jisai ne tai, kad buvo ištremtas, jisai kalėjo 11,5 metų, turėjo kalėti virš 20, jį reabilitavo. Gulaguose. Taip, taip. Jisai prarado sveikatą, didžiąją savo gyvenimo dalį, nematė vaikų, žmonos. Nu, apie sąlygas net neminėsiu. Taip. Taigi, apie tai nebuvo, taip galbūt, tai nebuvo aktyviai eskaluojama šeimoje pokalbiuose, ypač prie vaikų. Taip. Todėl, kad tais laikais tai buvo šiek tiek ir pavojinga. Bet būtent dėl to aš nebuvau komjaunuolė. Būtent, nu, pionierė turėjau būti, nes tada negalėjau pareikšti savo nuomonės, galbūt ne viską ir suprasdavau. Tačiau mūsų šeimoje niekas apie tai nepamiršo ir nors, pabrėžiu, senelis buvo reabilituotas, tačiau tai įvyko po 11,5 metų. Aš stebiuosi, kad jisai liko tenai gyvas, kad jisai grįžo, kad apskritai turėjau dar galimybės bendrauti su savo seneliu. Taip, kad ir reabilitavo jį irgi ne dėl to, kad kažkas išsiaiškino, kaip ten viskas buvo, ne. O dėl to, kad kreipėsi į atitinkamas institucijas Maskvoje žydų kilmės žmonės, kurie jau gyveno Izraelyje tuo metu ir kuriuos mano senelis išgelbėjo gyvybę, kuriems. Mhm. Pasaulio teisuolis. Taip, taip. Ačiū jiem labai. Ačiū visą laiką dėkoju už tai, todėl, kad tai, tuo metu tai buvo labai rizikinga. Taip. Bet mano senelis, nu, galbūt nepamatyčiau jo daugiau, jeigu ne šie žmonės. Bet jie nepabijojo pasakyti tiesą. Gerai. Pasakyt man, kaip jums atrodo šiandieninė Lietuva? Nors jūs esat Lietuvos pilietė ir jūs gimėt čia, bet jūs nesat etinė lietuvė. Kaip tokio tipo žmogų, kaip jums atrodo Lietuva pasaulio kontekste?
Labai, sakyčiau, galėtų būti platus atsakymas. Mes nesipleiskim, nes mes turėsim daryti pauzelę laidoje. Kadangi labai myliu savo šalį, su tikra patriotė. Aišku, nesu idiotė, matau ir minusus, taip. Bet labai nemėgstu nei apie, kas liečia mano šeimą, šeimos kontekste, kažką pasakoti blogo, stengiuosi palikti savo. Taip ir apie minusus mes galime padiskutuoti draugų tarpę, mes galime teikti ir konstruktyvę kritiką ir pasiūlymus, tačiau tikrai nenorėčiau ir niekada nesakyčiau piktai su kažkokia tai labai gilia nuoskauda apie kažką Lietuvoje. Pasaulio kontekste esame Europos šalis, ačiū Dievui, kad jau Europos šalis, esame laisvi, esame galbūt netokia didelė tauta, tačiau labai didinga ir pagal istorinius faktus ir pagal daugelio veikėjų, rašytojų, vien Čiurlionis, kai reiškia, ir visame pasaulyje žinomi. Taip, kad mes esame dalis pasaulio ir viena iš geriausių jų dalių, sakyčiau taip. Olga, mes padarome ilgą pertraukėlę ir iš karto grįžtame į studiją. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Olga Getmanenko yra šiandien mano viešnia, Lietuvos rusė, Vilniaus rusė, čia gimusi rusaitė, kurią aš pasikviečiau dėl to, kad aš seniai svajojau tai padaryti, dėl to, kad man labai įdomu sužinot, kaip šiandien jaučiasi Lietuvos rusai, šiuo atveju lojalūs Lietuvai rusai. Olga, ar sutiktumėt, kad Rusijos imperija, Sovietų sąjunga ir Rusijos federacija yra vienas ir tas pats? Deja, nesutikčiau. Nesutiktumėt, kodėl? Nesutikčiau, todėl, kad galbūt tam tikri brožai, būdingi šitai tautai ir mentalitetui yra. Šito neikti negalėčiau. Tačiau mano akimis Rusija iki revoliucijos, tai visai kitokia Rusija, nei jinai tapo po revoliucijos ir juolab dabar, po antrojo pasaulinio karo. Taip, kad tikrai atskirčiau ir negalėčiau pasakyti, kad vienas ir tas pats. Tam tikri požiūrė. Jūs čia daugiau technokratiškai gal žiūrit, nes taip. Technokratiškai žiūrit net vieną pavadimą, ką reiškia caro laikų Rusija yra patvaldystė, taip. Absoliutizmas, sovietinė yra jau kitokia diktatūra. Bet diktatūra. Bet ar jūs sutikta, kad tai yra vis dėlto rusų valstybė? Aš tą turiu omenyje. Taip, žinoma. A, žinoma. Gerai. Pereikim prie mano Facebook'o draugų klausimų. Aš žinau, kad jūs juos peržiūrėt vakar ir šiandien, bet turbūt užmečiau akį. Užmetė akį, gerai. Taurimas Valys klausia, ką jums reiškia gegužės 9 ir Molotovo-Ribentropo paktas? Ir toliau jūs klausia, ar skiriasi kuo nors staroverai santykiai atvaryti į rytų Lietuvą dar Petro I laikais ir gelbėtojų hebrytę, kad būtėse rašo jis po antrojo pasaulinio karo? Kokia savijauta dėl Krymo ir Novorosijos? Dėl Krymo ir Novorosijos mes jau išsiaiškinom. Tai pirmas dalis klausimo atsakykite. Pirmas apie gegužės. Taip, gegužės 9 ir Molotovo-Ribentropo paktas. Taip, šita diena antrojo pasaulinio karo pergalės diena. Europoje pergalės. Europoje, taip. Kuomet buvo nugalėtas fašizmas. Žinoma, tai yra, aš negaliu pasakyti šventė, iš dalies taip. Bet kadangi vis tiek bet koks karas, tai ir labai begalė žuvusių, tai sakyčiau, kad tai yra pergalės minėjimo diena. Mano iš tėvo pusės senelė, jinai pati nedalyvavo karo veiksmuose, tačiau jinai buvo koncentraciniai stovykloj, jinai prarado savo dukrą joje ir visą laiką šventė šitą šventę. Tai kol gyveno senelė, aš visą laiką ją sveikindavau, todėl, kad jinai norėjo visą laiką net linkėdavo mums tik tai taikos. Taikos ir taikos. Kitų palinkėjimų nebuvo. Tada galbūt ir aš buvau mažesnė, tai buvo didesnė šventė. Dabar taip, tai yra gera diena, tačiau
galbūt pamėčiau, kad aš gegužės 8 dieną miniu, ne 9. Supratau. Molotovo Ribbentropo paktas. Jūsų nuomonę klausite, Taurimas Valys dar nori sužinoti. Jis matyt traktuoja jūs kaip žmogų, kuris sakys, kad čia buvo viskas gerai, bet tai prasme, žmonės ne iki galo supranta, kas jūs esat iš tikrųjų. Ne, tikrai nebuvo gerai. Padalinta buvo Europa. Pirmas variantas, kuomet Lietuva atiteko Vokietijai. Antras variantas, jau po mėnesio buvo pasirašyta draugystės ir sienos jo neliečiamumo sutartis, kuomet jau Lietuva atiteko Rusijai. Ką aš galiu pasakyti, mano požiūris yra labai neigiamas, todėl kad nu, tai ir buvo karo pradžia, ir tai ir buvo, sakyčiau, dviejų pagrindinių priešų, kurie po to kariavo, kaip ir susitarimas pradėti tą karą. Gerai. O jis domis dar kuo skiriasi staroverai nuo vėlesnių rusų, kurie buvo apgyvendinti Lietuvoje? Kas yra staroverai? Santykiai. Jie Petro pirmojo laikais atsirado. Jie bėgo nuo religinio persekiojimo. Taip, ir buvo išvaryti iš Rusijos. Ir žinoma, visai kitoks požiūris, kaip ir minėjau, kad viskas eina iš šeimos. Tai jų šeimose jie bėgo iš ten, jie apsigyveno čia, šalyje, kuri priglaudė juos, kur jie galėjo kurti savo gyvenimą, laisvai gyventi. Jų ir požiūris yra kitoks. Visiškai. Todėl, kad nu, jie kaip ir mūsų emigrantai, kurie dabar labai dažnai išvažiuoja, ir nors ten jiem labai blogai yra, bet jie vis tiek sako gerai. Todėl, kad nu, patys pasirinko, ten apsistojo, apsigyveno, šalis yra lojali jiems ir net kai blogai bebūtų, stengiasi sakyti, kad gerai. Juolab, kad sentikiams čia ir nebuvo blogai. Nekai. Gerai. Olga, Henrikas Jasaitis klausia tiesiai šviesiai, ką galvojate apie vatnikus? Ačiū, sako jis. Nu, čia diagnozė yra. Diagnozė, čia žmonės. Galbūt reikėtų paminėti, kad kiekvienas tą vatniką galbūt į tą savoką žiūri savaip. Taip. Ir kiekvienam tai vienam gali reikšti vieną, kitam kitą. Man tai yra žmogus labai riboto mąstymo, kuris nesistengia ir nenori analizuoti veiksmus. Jisai pasitiki, turi kažkokią galbūt iš ankstinę nuomonę, kurie net kartais nemoka argumentuoti. Ir žiauriai paveiktas propagandos žmogus. Iš to vietu mes turim pasakyti, kad tai nėra tautybė, tai yra socialinės sluoksnis. Taip. Būtent tą norėjau pasakyti, dovanokite. Gerai. Andrius Volka klausė, jis skamba taip jo klausimą, atsiribojant nuo politinių įvykių, kas jūs labiausia žavi ir kas labiausiai nervina lietuvių tautoje? Nieko savo klausimas, ne? Klausimas geras, jo. Visų pirma, neskiriu žmonės pagal tautas. Tai buvo auklėta, taip yra ir nepasikeitė mano požiūris. Todėl kažkokio galbūt tokio brožo būdingo tautai nepaminėsiu. Aš tik tai galiu pasakyti, kas apskritai man nepatinka. Ar tai žmogus rusas, ar jisai lietuvis, ar jisai lenkas. Man nepatinka, negaliu susitaikyti su tam tikrais brožais. Tai būtų teisinga. Tai žinoma yra turbūt kiekvienam normaliam žmogui būdinga nuomonė, kad yra gėris, yra blogis. Jeigu žmogus yra piktybiškai darantis blogis, o tai pagal tautybę tikrai negalėčiau. Žiūrėkit, bet nu, jūs turbūt išsisukinėjat. Mes žinom, kad visi, kad lietuviai, jiems būdinga yra, tarkim, tai būtų labai lietuviška sakyti, kad va čia cepelinai, čia skanu ir va čia lašinuko papjaustysiu dabar, ne? Ir dar paleisiu ten butkutę. Mes turim savo bruožų, kurie nebūtinai yra blogi. Ar yra kas nors, kas jums yra gal nerzina, gal tiesiog komiška mumise? Sakykit atvirai, čia nieko blogo. Ne komiška, galbūt tas toks, aš nežinau kaip kitų tautų, aš manau ir kitiems būdinga, bet tas, esu susidūrus gyvenime, šiek tiek pavydas galbūt,
kad jei man blogai, tai tegul ir kaimynui būna blogai. Aha. Nežinau, nenorėčiau, kad lietuviai įsižeistų. Čia toks pastebėjimas. Ir dar kartą pabrėžiu, kad šita savybė būdinga ir kitoms tautoms. Aš tarp kitko labai nustebau, bet pana paklau, kad nieko keisto tame nėra. Aptikęs internete formos, čia seniai prieš kokių 15 metų, kai tik internetas pradėjo labai plėsis, kad Latvijai turi lygiai tokią patį posakį, kad džiaugiasi Latvijas, kai kaimyną tvorą dega. Ir Lenkai turi tą patį. Ir daugybė kitų tautų tą patį turi. Julius Černiauskas klausė, ar Olga įsižeidžia, jeigu ją pavadina lietuvė? Tikrai ne. Čia joks įžeidimas. Yra kitokių žodžių, daug negražesnių, gal jų nevardinsiu. Tada taip aš įsižeidžiu. Ne tai, kad įsižeidžiu, bet tai būna nemalonu. Tačiau lietuvė ne. Taigi esu Lietuvos pilietė. Ir lygiai taip pat, kaip Amerikoje gyvena daugybė tautų ar kitose šalyse, bet vadina amerikiečius. Kartais aš pataisau, kad aš nesu lietuvė, bet esu Lietuvos pilietė. Esu pagal tautybę rusę. Manau, kad esu rusė, nes kaip minėjau, kokteilis. Gerai, Lietuvos pilietė rusė Olga. Paklausykime dabar žinių per Žinių radiją. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsim laidą čia, Greiti pietūs svečiuose, Lietuvos rusė Olga. Ir dabar du klausimai, kurie yra to pačiu klausimu. Rašo Ignas Griškonis ir jūsų draugas Nikolajus Koliukas iš Facebook'o. Tai Ignas rašo, ar Lietuvoje pažeidžiamos rusų teisės? Ar gyvendama Lietuvoje jaučiate diskomfortą dėl savo tautybės? Ačiū. Ir Nikolajus Koliukas, prie to paties, dauguma gyvenančių rusų, nors jokio sąlyčiojų ir net nebeturime su dabartinė Rusija, viešumoje išgirstame pašaipų, vieni būna švelnesni, kiti užgaulus. Pastaruoju laikotarpiu tai sustiprėjo. Todėl klausimas, kiek to jaučiate realiame gyvenime darbe laisvalaikiu? Labai atvirai, Olga. Negaliu pasakyti, kad labai dažnai jaučiu diskriminaciją. Kartais pasitaiko. Mano atveju, galbūt jisai nėra tipiškas, gan reti tokie atvejai. Jūs dirbat vadovaujant į darbą? Taip. Galbūt ir dėl to, galbūt tai įtakoja. Tačiau iš savo draugų ir net iš savo dukros aš tikrai girdėjau, ypač paskutiniu metu iš tikrųjų padažnėjo tokie atvejai. Kaip jūs jaučiatės dėl savo dukros? Pavyzdžiui, jūsų vaikas, kiek jį metų? Dvim, trys, bet vis tiek vaikas. Taip, ir tas yra aišku nemalonu, ne? Tikrai taip, tai yra nemalonu. Ką jūs jai sakot ir jūs kalbat apie tai? Žinoma, pasikalbam. Lygiai taip pat kaip pati vadovaujasi tokiu principu, kad reikia atskirti, reikia nežiūrėti paviršutiniškai, pasistengti, paanalizuoti giliau, suprasti žmogų, kodėl jisai taip daro, galbūt, jeigu jisai įžeidinėja, tarkim, jeigu tai nėra diskriminacija darbe, bet apskritai. Ir pasistengti nekreipti dėmesį arba, jeigu įmanoma, sureguliuoti šitą situaciją. Aš labai apgailestauju, kad tai būna. Deja, taip. Ir tikėkime, kad tas greičiau išgaruos, Lietuvai tampant vis labiau vadovus. Taip. Be abejo, mes žinom, kas tą iššaukia pastarojo metu paaštrėjimas. Be abejo, tai yra Krymo reikalai taip, panašiai, bet taip. Aš labai dėl to apgailestau. Ir labai... Negalime tiesiog visus rusus sutapatinti su tais rusais, kurie palaiko... Be abejo, negalima. Diktatūrą Rusijoje. Nikolajus Koliukas mėgsta, kokią kavą mėgstat? Mėgstu kavą su pienu. Su pienu, gerai. Ir šiek tiek cukraus. Ar Arūnas Rinkevičius, ko Lietuva turėtų pasimokyti iš Rusijos rusų? Tai vienas klausimas. Įdomus klausimas. Laimėti karus gal, ne? Galima karą laimėti įvairiai. Galima strategiją ir taktiką pagalba, galima patrankų mėsą. Tai vat to galbūt kaip tik nereikėtų mokytis. Olga, gerai, kaip čia mano klausimas? Kaip palygintumėte mūsų Lietuvos situaciją su rusų situacija Latvijoje ir Estijoje? Ar jūs ten buvote, ar jūs ten turite Latvijos draugų rusų? Taip, ir giminių turiu Latvijoje, Estijoje ne, Estijoje tik tai bičiulių turiu. Latvijoje buvau ne vieną kartą ir noriu pasakyti, kad tikrai Lietuvoje situacija kitataučių atžvilgių yra daug geresnė.
Jeigu neklystu, 2006 ar 2007 metais Rusijos ministras Lavrovas net kreipėsi į Lietuvą prašydamas suteikti konsultacijas Latvijai ir Estijai būtent šio klausimu. Čia vadinasi skaldyk ir valdyk. Galbūt. Tačiau iš tikrųjų, realiame gyvenime, būdama kelis kartus Latvijoje, nu, ta prasme, galbūt 10 kartų per savo gyvenimą, diskriminacijos patyriau tenai daugiau nei Lietuvoje. Per visą gyvenimą. Galbūt ten aš nedirbau vadovaujančio darbo, todėl. Gali ir tai. Ten gal dirbot, bet nieks to nežinojo. Nežinojo tiesiog, taip. Bet iš tikrųjų aš bendrauju su žmonėmis taip. Olga, ar blogesnė? Ar terminas rusakalbis yra vis dar neskanus jums, rusams? Techniškai jis neturi blogos konotacijos, bet aš atsimenu, anksčiau, kai jis atsirado, rusai pykdavo, kokie mes rusakalbėmės, rusai. Jūsų komentaras. Kodėl reikėtų atskirti, rusakalbis gali būti ir žydas, rusakalbis gali būti ir lietuvis, totoris, ir lietuvis, todėl aš nemanau, kad tai turėtų kažkaip reaguoti į tokį pavadinimą. Tęsiant kalbos temą, Laura Smilgevičiūtė klausė, ar aš teisingai elgiuosi nekalbėdamas su Lietuvos Rusija rusiškai, kuri gyvena Lietuvoje jau daugiau kaip 20 metų? Aš manau taip, kad reikėtų visą laiką analizuoti, žinoti, galbūt kažkokia tai priežastis yra, kodėl nekalba žmogus. Gal ji buvo ištikusi amnezija ir jisai gulėjo 20 ten ar neatsimindavo nieko. Bet čia galbūt labiau humoro forma dabar pasakiau. Iš tikrųjų, manau, kad jeigu esi tolerantiškas, tu gali atsakyti rusiškai, jeigu tu žinai rusų kalbą. Tačiau aš suprasčiau, kuomet tokioje situacijoje lietuvis ir neatsakytų rusiškai, nes aš pati giliai įsitikinusi ir manau, kad reikia žinoti kalbą. Bent va tokiam lygiai, kaip aš jį žinau. Reikia stengtis. Kad jūsų lygyje, kaip jūs kalbat lietuvišką, kalbėtų labai daug ir lietuvių, nes jūsų lietuvių kalba yra labai gerai, iš tikrųjų. Dėkui už komplimentą, tai tikrai komplimentas. Tai yra tiesa, tai yra tiesa. Aš turiu minėti, yra labai daug lietuvių, kurie labai blogai kalba lietuviškai, ir jūs tą žinot. Nepribidinėtis. Ar skiriasi Klaipėdos, Visagino, Kauno ir Vilniaus rusai, jūsų akimis? Manau taip. Galbūt Klaipėdos ir Vilniaus ne taip stipriai, tačiau Visagino ir Vilniaus skiriasi ženkliai. Manau, kad visų pirma, rusų daug daugiau Visagine, bet to būtent tame krašte, bent jau kiek pastebėjau socialiniuose tinkluose jų išsireiškimų, jie kažkodėl labiau paveikti Rusijos propagandos ir yra prijaučiantis tai šaliai. Politikai to šalies turėjome. Aivras Račkauskas klausė tiesiai šviesiai, koks jūsų požiūris į dabartinę Rusiją ir jos valdymą? Požiūris yra neigiamas vienareikšmiškai, todėl kad tai yra diktatas, tai yra bandymas mano akimis sugrįžti prie Tarybų Sąjungos ir to režimo. Tiesi trumpai drūtai. Arūnas Kutkevičius klausė, kodėl Lietuvoje, o ypač Vilniuje ir Klaipėdoje, tiek daug rusų, kurie čia gyvena 50 ar daugiau metų, bet taip ir neišmoksta lietuvių kalbos. Ir Ignas klausė, kodėl pradedat pokalbį, ar užduodat klausimą rusiškai, nors puikiai kalbat lietuviškai, ir kai atsakai, kad nemoki rusiškai, baisiai nustembat. Čia jums ne jums taiko, o rusams aš ir norėjau pasakyti, kad niekada nepradedu ir nežinau, kodėl taip daro kiti. Kažkokie principo reikalai, galbūt taip daro vatnikai, kažkokie net normalus žmogus, kodėl jis turėtų taip daryti. Gediminas Šapkauskas sako, jums neklausimą užduoda, o sako štai, kad respekt tokiems Lietuvos rusams. Dėkui. Linkėjimu jums nuo jo. Komentatoriui, taip. Raimundas, malonu girdėti. Raimundas Stankevičius klausė, jau gana banalus klausimas, sako jūs, bet ką jūs manote apie žaliojo tilto nuimtus balvonus? Ir ar galit pasakyti viso to bent po vieną teigiamą ir neigiamą dalyką, klausė Raimundas. Aš tame matau tik tai teigiamus dalykus, tiesą pasakius, nes manau, kad jau 20 metų prieš jie turėjo būti nuimti. Visų pirma, nematau jokio grožio tuose skulptūrose, jokios estetikos, bet
tebūnie galėtų stovėti, jeigu taip neprimintų žmonėm, kurie buvo ištrimti, kurie labai nukentėjo nuo tų pačių kariškių, kurie pavaizduoti tuose skulptūrose. Ir kiekvieną kartą praeiti ir pravažiuoti ir patirti vėl galbūt giliai širdyje tą skausmą, nu, manau, kad senai tą turėjo padaryti. Čia pirmas dalykas. Antras dalykas, jie jau buvo iš tikrųjų avarinės būklės. Ir ne kartą praeidama žiūrėjau pati, kad nu, tikrai pavojingas dalykas. Žmonės taip ignoruoja tą techninės būklės aspektą, jie turbūt dauguma galvoja, kad čia tik tai atmazas, ne, bet... Nu, ta priešprieša jaučiasi, todėl žmonės taip ir galvoja, iš tikrųjų, taigi yra papūga, internete nuotraukų ir pati mačiau, ten jau sulipdyta, prilipdyta visokių ten metalinių ir visokių, vienu žodžiu, buvo bandyti atrestauruoti, taip. Tačiau, nu, taigi svoris, taip, jeigu, ką tie žmonės kalbėtų, jeigu tos skulptūros nukristų? Arba pradėtų vaikščiot, nu, čia kaip tas, kaip Puškino, kur statula pradėjo vaikščiot, kaip tas vadinasi, tas kūrinys Puškino ilgas eilėraštis? Nu, nepasakysim. Aš užkrito. Laima Stanienė klausė. Jos klausimas skamba, štai taip, tu esi toks ilgesnis, gyvenu Visagine. Čia beveik 80% kitataučiai. Labai šauniai bendraujam, kol nepaliečiam politinės temos. Didžioji dauguma laikomus lietuvius suklaidintus lietuviškos žiniasklaidos, jiems visa kaltė dėl visų negandų pasaulyje yra Amerika. O ypač dar, kai atvažiuoja tokie Tomaševski ir pašina situacija. Toliau Laima rašo, aiškinti, kad taip nėra beprasmiška. Manau, jei apie visą tai jiems aiškintų jų tautybės žmogus, galbūt jie susimastytų. Ką manote, kaip galėtume tiems Rusijos propagandos klaidinantiems žmonėms padėti? Nu, turbūt informuoti, kaip yra iš tikrųjų. Aš nežinau, kiek tai padėtų, vėlgi reikėtų laiko, o kai kam gal ir niekada nepadėtų. Bet reikia aiškinti, reikia informuoti. Pasinaudodama progą, noriu patikinti, pati buvau daugelį kartų Amerikoje ir turiu leidimą gyventi ir dirbti Amerikoje, taip ir neišvažiavau taip susiklostę. Bet tikrai nėra tokia šalis, kokia piešia dabar dabartinė Rusijos televizija ir žiniasklaidos priemonė. Aš atsimenu sovietmečiu, labai gerai buvo antiamerikoniška propaganda, jinai buvo tokia... Jis šiandien iš esmės lygiai tokia pat, grįžo tas taip, pats. Taip, atsimenat, taip. Atsimenat, ne? Visiškai tas pats, net ir žodžiai tie patys, nes taip. Aš dar atsimenu. Kazimiras Velička klausė. Norėtųsi paklausti Olgos, iš kur pas rusus toks noras užsikrauti kokį tai carą savo ant pečių dešimtmečiams? Aš atsiprašau, čia jis klausė, ne aš. Nu, galbūt dėl tos pačios užsitęsusios baudžiavos, aš nežinau, bet kartais man taip norėtųsi, vis dėlto esu Rusė, turiu daug draugų ir giminių Rusijoje, man taip norėtųsi, kad jie mąstytų kitaip, tačiau milijardai sukišami į propagandą, tai yra tikslas valstybinės reikšmės ir tai veikia, tikrai veikia, aš stebiu tai net iš savo draugų, protingų žmonių. Kad yra pasekmės. Dėl ko caro? Sunku pasakyti, bet anksčiau dar kažkaip labiau tikėjau, kad demokratija galima ir kad greitų metų yra opozicija. Taip norisi, kad kažkokia šviežio gurkšnio oro, jeigu galima tai pavadinti, Būsio. Kažkoks taip judėjimas. Tačiau visa tai... Kol kas nedara. Kol kas ne, ir aš manau, kad jeigu aš gyvenčiau Rusijoje, gimčiau Rusijoje, tai likimas mane lauktų nuo Vodvorskajos vienareikšmiškai, nes taip, man jau kažkaip paauglystėje tas režimas nebuvo artimas. Tai gerai, kad susiklostė taip, kaip susiklostė. Gerai, labai džiaugiuosi, kad gimėjau Lietuvoje. Padarom nedidelę pertraukėlę ir grįšim į paskutinę mūsų laidos dalį. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje. Tęsime laidą su Olga Getmanenko, mano šios dienos viešinė ir mano Facebook'o draugė ir dabar jau gyvenimo draugė, nes aš pirmą kartą pamačiau šiandien gyvai. Lietuvos Rusė, mano sena svajonė buvo pakalbėti su
su tokiu žmogum eteryje. Tai jautri tema ir aš džiaugiuosi, kad mes ją liečiam rusų situaciją Lietuvoje ir mes turim paskutinę dalį laidos. Pabandykim greitai atsakyti į klausimus, labai daug Facebook'o klausimų. Saulė Kubiliūtė klausia, pabendravo su jaunais Lietuvos rusais, neretai susidaro įspūdis, jog tai yra absoliučiai apolitiški žmonės, prijaučiantys savo rusiškoms šaknims ir tik dėl to bandantis pateisinti Putino režimą, tačiau lygiai tuo pat metu mylintis gimtąją Lietuvą. Ar taip yra iš tikrųjų ir ar iš to būtų galima daryti prielaidą, kad vis dėlto jauną Lietuvos rusą vatniką įmanoma atversti? Taip, aš sutinku. Ir manau, kad tikrai situacija gerės laikui bėgant, stebint jaunimą, savo dukrą, kuri irgi sako, kad aš esu apolitiška. Taip. Aš manau, kad situacija gerės ir jaunimas keičiasi, jaunimas keliauja, jaunimas mato, labiau analizuoja. Manau, kad bus situacija geresnė. Laura Pilvinytė, labai įdomus klausimas, beje, kokius informacijos šaltinius naudojate jūs ir jūsų draugai, norėdami sužinoti naujienas Lietuvoje ir pasaulyje? Ir ar esate patenkinti šiais šaltiniais klausimai? Stengiuosi iš įvairių šaltinių semtis informacijos, ne vadovautis tik tai vienu šaltiniu. Kartais jungiu ir Pervai Baltijskį. Taip. Pažiūrėti ir nusišypsoti iš tų žinių. Žinoma, klausau Dožd. Tai, kas liečia, tarkim, situacijos Rusijoje. Taip. Bet šiaip aš turbūt neišskirčiau kažkokio vieno šaltinio. Yra visagalis internetas. Stengiuosi protingai atseikėti informaciją ir kažkur galbūt tarp eilučių surasti tiesą. Aha. Simas Kojelė prie to paties klausė, ar Olga ir jos pažįstam ir su kalbai vartoja rusišką žiniasklaidą, kurį skleidžia alternatyvę nuomonę Rusijos kontekste. Tai jūs jau paminėjote Dožd, bet čia prie to paties turbūt Echo Moskvy. Echo Moskvy, Svoboda. Svoboda, faktas, taip. Svoboda nėra šiaip rusiška informacijos priemonė. Jiegi yra Radio Svoboda, yra europinis. Taip. Nu, bet jie būtent apšviečia Rusijos situaciją. Taip. Den Grillio, jeigu teisingai ištariau, klausia, Putinas kviečia lietuvius važiuoti į Rusiją. Ar dalyvė yra pakvietusi sąmoningų rusų atvykti pas mus ir ar norėtų dabar gyvam eterį su nuoširdžiausia aistra paraginti juos atvykti? Tikrai raginu nuoširdžiai. Tik nedaug. Ir savo draugams pasakoju, kokia yra situacija, bet to pažįstu vieną šeimą, kuri šeimos galva dirba Maskvoje, šeima gyvena Lietuvoje, į lietuvių mokyklas eina vaikai, jie grinai atvažiavo iš Maskvos ir neperseniausiai čia 5 metų laikotarp. Mhm. Kviečiu žinoma žmonių, to žmonės, kurie gali prisidėti prie Lietuvos gerovės, o ne tiesiog atvažiuoti ir būti dar viena dalim jau mūsų tam tikros dalies rusų, kurie tik tai keikia ir kuriems viskas yra bloga. Tai tokius, kurie prisidėjo prie Lietuvos gerovės, man atrodo, visi čia su išskėstom rankom priimtų. Regimantas Zenys klausė tokį vaikišką, žavingą klausimą. Mano mokykla buvo šalia rusų mokyklos. Iškritus pirmam sniegui mes kasmet žaisdome sniego mūšį mokykla prieš mokyklą, nepriklausomai nuo amžiaus ir klasės. Ar pas jūs buvo tokie pat sniego mūšiai? Būdavo sniego mūšiai, būdavo ir kumščių, ne tik sniego, visko būdavo, bet po to susitaikydavom, eidavom kartu į šokius ir viskas buvo gerai, vaikai yra vaikai. O čia klausimas, kurį aš norėjau praleisti pradžioje, bet aš vis dėlto jį paviešinsiu, nes aš pats norėjau atsakyti jums leidus. Gregorijai Muliuk klausė, ar skaitote rusiško žiniasklaidos priemonės? Jei taip, ką galvojate apie jas, ar pasitikėte jomis, o ką galvojate apie lietuvišką žiniasklaidą ir ar negalvojate, kad jie irgi tam tikrą prasme neatsilieka nuo daugelio Rusijos informavimo priemonių? Tai jums leidus, Olga, aš trumpai atsakysiu ponui Gregorijui, kad lietuviška žiniasklaida yra labai įvairialypė, skirtingai nuo rusiškos žiniasklaidos. Mes turim įvairių lietuviškos žiniasklaidos priemonių, tai nuo marginalių laisvo laikraščio karšto komentaro, nuo bedarbių blogerių, iki jūsų paties, buvo ponas Gregorijai, Facebook'o profilių, ir mes turime tautiškai naivius pro patriją ir panašiai, ir mes turim žiniasklaidos milžinus kaip Delfi, yra labai įvairi Lietuvos žiniasklaida, kad prašom neaiškint, kad Lietuvos žiniasklaida yra tokia pat homogeniška kaip rusiško žiniasklaida ir nevartot lietuviško žiniasklaidos kontekste, kad yra propagandinis kažkoks tai įrankis. Tęsim toliau laidą. Kasparas Žemaitis klausė, Olga, du klausimai. Pirmas, ar didžiuojate savo tautą? Naivus klausimas, visi didžiuojasi savo tautą. Žinoma, taip turbūt net ir privaloma kiekvienam didžiuoti savo tautą. Aišku, nežeminant kitų tautų. Ir antras jo klausimas, jei rytryte atsikeltumėt ir jūsų,
Kažkas neaiškiai prašyta. Gerai, tęsim toliau, kitas klausimas. Nerijus Baronas klausia, kaip manote, ar verta kolegoms, draugams, rusakalbiams įrodinėti, kad Rusijos politika vykdo masinę ir efektyvią propagandą? Įrodinėti verta ir net turbūt nelabai turim laiko, bet norėčiau paminėti situaciją, kurios pati buvau liudininkė, buvau labai nustebusi. Mūsų mokykloje, gimnazijoje, nusprendėm surenkti tokį eksperimentinę programą. Aišku, siūlymas buvo iš švietimo ministerijos. Ir dėstyti mūsų vaikams tam tikrus dalykus lietuvių kalba. Praktiškai visus Taip. Humanitarinius dalykus, ir techninius irgi. Dauguma, neišsiplėčiant pasakysiu, kad dauguma tėvų prabalsavo už. Mhm. Buvo tokių, kuriems nepatiko. Iš tų, kuriems nepatiko, po to girdėjau per žinias, per pirmąjį Baltijos kanalą, Taip. Kad pasirodo, čia buvo valstybės nurodymas. Tokiu būdu žlugdomos rusų mokyklos, einama link jų uždarimų. Ir kuomet tu esi pats dalyvis, buvau tėvų komiteto narė mokyklos, ir kuomet tu žinai, kad tai tikrai netiesa, ir išgirsti. Nu, čia yra toks faktas propagandos, kuris keičia mąstyseną labai žmonių. Aišku, tie žmonės, ne kiekvienas taip susidūrė, kaip aš susidūriau, bet tą nuomonę reikia keisti, reikia aiškinti. Aš kiekvienam pasakau, vat štai, prašom, akivaizdus melas. Gerai. Ir paskutinis klausimas mūsų laidoje, į kurį atsakymas ir taip aiškus. Linas Kasilionis klausė, mano klausimas, gerbiama Olga, kodėl jūs tokia faina? Ir, dėkui už komplimentą. Ir aš jums labai dėkingas, Olga, kad jūs atėjot pas mūsų laidą. Aš visų mūsų klausytojų vardu jums sakau didelį ačiū, aš linkiu jums geros kloties, aš linkiu, kad jūsų dukra niekada neišgirstų kažkokių tai neigiamų dalykų, ką jinai yra susidūrusi, ir kad visi Lietuvos rusai taip jaustusi, kaip kad jūs jaučiatės. Dėkuoju ir jum, ir visiems klausytojams už dėmesį, už klausimus komentatoriams. Galbūt tokių laidų galėtų būti daugiau ir su kitataučiais, ne tik rusais. Žiūrėsim. Ačiū. Iki. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.